kelias, kuriuo metu tiesiami keliai ir žmonių namus ir širdis. Keliai, kuriais jau eita. Keliai, kurie buvo nutrūkę. Nauji keliai. Keliai nuo žmogaus pašų. Nuo tėvų pas savo vaikus. Vaikai pas savo tėvų. Keliai pas draugus kaimynus. Keliai pas nuošalyje likusį žmogų. Tegul pasklindo maži šviesos žiburiai, ūkai, visose namuose, kiekvienoje širdyje, uždegami drąsos, meilės, draugystės, pagodos žiburiai. Aš gyvenu, turėkit vilties. Šitiek šviesos ir vilties. Eikite, žmonės, į gėrį. Semkit žvaigždės iš nakties. Tegul mus apšviečia šviesa. Taip reikalinga šio tamsiausių ir niurniausių metų laikų. Tuo metu, kai pasaulis tampa šaltu, pilku, sustingusiu, pasžygino žaliojančios eglės šakelės.